Daugiau nei 10% mokytojų šalyje yra pensininkai. 1/5 Lietuvos pedagogų vyresni nei 60 metų. Kaip spręsti naujų mokytojų problemą, kaip juos motyvuoti? Ačiū, ponia Vaitkau, prašau. Aš tai prisimenu, kai Dalios Grybauskaitės globojama iniciatyva skelbė, kad mokytojo profesija bus prestižinė 25 metais, už poros mėnesių. Tai Grybauskaitės globojama iniciatyva ir valdžios atkaklaus darbo pasiekimas. Mokytojo profesija prestižinė. Mokytojo studentui suteikiama teisė dėstyti, mokyti vaikus mokykloje. Apie kokią kokybę mes tada kalbėsime. Su 10-15 metų stažu mokytojo atlyginimas 1200-1400 eurų į rankas. Apie ką mes tada kalbėsime iš vis. Įstojus į universitetą, pedagoginės kryptį, mokama stipendija ir didelė, bet nenori pabaigę dirbti, nes nebėra jokios perspektyvos. Ir dirbti, kai klasėje yra 30 vaikų. Taigi mokymo kokybės klausimo ir pedagogų klausimo nesutvarkius, Lietuva neturi ateities. Iš vis neturi. Kaip sveikatos apsaugos sistema, taip ir švietimo sistema yra ruošiama privatizavimui. Landsbergienės mokyklos pavyzdžiai tą gražiai rodo. Taigi pelningas biznis. Tėveliai sumokės papildomai. Tai šitą galima sustabdyti, jeigu valstybės pozicija, jeigu politinė valia tam būtų. Viskas skaičiukus pasižiūrėtumėt, kiek įstoja į pedagogiką fizikos, matematikos, chemijos mokytojų. Katastrofa ateityje yra, nes skaičiai tokie, kad katastrofiški yra. Ir mokinio krepšelis yra padarytas tam, kad biznis būtų. Tai mokymo krepšelio atveju rajonuose mokyklas reikia naikinti, nes kito kelio tada nėra. Tai atšaukti tą ydingą sprendimą. Taip, ačiū, ponas Vaitkus. Man atrodo, kad visi puikiai viską suvokia, kas yra, kodėl yra. Bet politinė korupcija yra galinga jėga. Politinė korupcija moka kalbėti labai gražia, vaizdžia kalba ir bet kokiom pasaulio kalbom. Užtat mes dabar įsivaizduojam, kad mes čia netyčia pamatėm, kokioj problemoj, kokioj skylėje atsidūrė Lietuvos švietimas. Nes lytinį švietimą reikia pradėti jau mokinti vaikus darželyje, kas tai yra. Nes vadovėliuose, istorijos vadovėliuose galima klastoti istoriją. Ir tai yra norma, tai yra padaryta. Ir mes apsimetam, kad čia reikia tik tai pasišypsoti, kad čia yra tiesiog toks požiūris, toks valstybinis požiūris, kuriam seniai reikia pasakyti gana. Nes be švietimo Lietuvos neliks. Ir mūsų tie valdantieji 30 metų darė, kad švietimo neliktų ir Lietuvos neliks.